respublikinis dailės konkursas mokinių tapo turbūt drąsiai galima teikti tradiciniu, todėl kad 7 kartą tai jau iš tikro labai daug ir patirtis jau mūsų pakankama tam, kad būtų galima vis geriau ir įdomiau organizuoti šitos mūsų renginius, dalinti savo patirtimis, savo žiniomis, savo dėstytojais, patalpomis ir rodyti, ką mes čia veikiame. Ir tai, kad susirenka į šitą konkursą mokiniai ir mokytojai visą sąrašą, tai yra patrauklu turbūt ir mokytojams, ir mokiniams. O mokiniams mes stengiamės kiekvienais metais vizuoti kažką naujo, kažką įdomaus, tai ką mes manome, kas mums šiandien aktualu, reikalinga. Tai tarkim šiemet mes dalinamės architektūros dizaino klausimais labiau. Šį konkursą labai mėgstame, nes dalyvaujam nuo pat pradžių ir mums visai neblogai sekasi. Esam laimėję ir 1 vietų, ir Grand Prix. Tai mes labai jau laukiam ir tikrai mokinius skatinu jame dalyvauti, nes tikrai yra piešiančių, tikrai yra norinčių čia atvažiuoti ir džiaugiamės, kad akademija organizuoja. Visada stengiuosi atsivežti tokius mokinius, kurie galvoja apie akademiją, sieja savo tikslus su šita mokykla. Tai tikrai jie džiaugiasi aplankydami erdves, pabūdami, pajusdami tą emociją ir to konkurso. Tai tiesiog džiaugiamės, kad visai yra šitas konkursas. Čia 1 kartą tokiuose konkursuose, įdomu, noriu stoti į VDA, tai bus geras patyrimas toks. Piešiu pasakos viršelį. Piešiu šiaip su markeriais, tai pirmą, žinot, su pieštukais ir tada su markeriais. Aš piešiu tema mano svajonių kambarys. Dažniausiai žmonės piešiu portretus, tai kažkas naujo. Miksuoju 2 temas – maksimalizmą ir hipių kultūrą. Atvedžiau 2 mergaitės, patobulinti savo gebėjimus, pasižiūrėti, kaip vyksta tas konkursas. Šiandieną dirbtuvėse mokusi apie emalę metalo, tikiuosi gero rezultato. Pats konkursas, koks šiandien vyksta pas mus čia fakultete, tai manau yra labai svarbus mokiniams, tuo pačiu ir mokytojams apskritai, mokykloms, kurios čia dalyvauja, nes mokiniai atstovauja kažką, jie tampa dalimi. Žinoma, jie ateina šiek tiek kaip vieni su kitais, galbūt konkurentai, nes tai yra konkursas, bet tas bendras pabuvimas, tai ir toks buvimas mene, kad menas suartina, tai manau yra labai svarbus, ir jie išsineša patirtį ir praturtina galų gale kasdienybę. Tai, kad iš tikro iš visos Respublikos čia suvažiuoja, įrodo, kad mes esame dėmesyje iš tikro tų mokytojų arba tų vaikų, kurie save atpažįsta dailėje. Šiandieną galų galę tą dieną, kada jūs atvažiavot paimti to derliaus, kurį vienai tarp kitai tikrai nusipelnėte. O žinoma, reikia turbūt sveikinti visus, kurie dalyvavo. Labai džiugu, kad kiek daug vaikų piešiančių, ne tik dailės gimnazijų pasirodo, bet ir visoje Lietuvoje. Labai smagu matyti jūsų darbus. Pirmiausia, labai džiaugiuosi tuo, kad yra tų, kurie kažką daro, kažką organizuoja. Labai džiaugiuosi tuo, kad yra tų, kurie dalyvauja. Tai yra nuostabu. Kai susitinka šitos 2 grupės. Ir trečias pats nuostabiausias dalykas, kad visame šitame veiksme atsiranda tokių perliukų, kad Labai džiaugiuosi, nes iš tikrųjų visokias emocijas patyriau, kai piešiau šį darbą.
visų pirma, tai čia buvo mano svajonių spinta tokia tema ir pavaizdavau savo tokią vaikystę, prisiminimus ir ten toli yra mano svajonė. Jis dar yra blanki, nes mes jos dar nematom ir tiesiog tai yra dar tik tokia svajonė mano dar. Iš savo gimnazijos vežėme 4 mokinės ir labai džiaugiamės, kad 3 iš jų tapo laureatėmis konkurso. Na, o mano mokinė ruošta, Salomėja, tapo Grand Prix nugalėtoja. Be galo džiaugiamės šituo laimėjimu. Turėjau idėją nupiešti gamtą ir kažką gamtoje ir tada kilo tokia idėja, kodėl ne medžio drevė ir dar ten su keliais aukštais. Pagalvojau, kodėl nesudėti viskas, kas man patinka, žirgų sportas, muzika, dailė ir visas tas chaosas, kelionės. Ir iš tikrųjų nesitikėjau, kad galėčiau laimėti. Norėjau pabandyti gauti naujos patirties ir buvau visiškam šoke, kai sužinojau, kad laimėjau ir dar Grand Prix. Wow.